Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai. BetSafe LKL pirmenybių mačas po kelių akimirkų iš geografinio Lietuvos centro Kėdainių arenos paskutinėse turo rungtynėse. Ką tik rimtą trilerį ULEP Eurolygoje su čempionės titulą ginančia Stambulo Fenerbahčia. Togus šiek tiek paturėjęs Kauno Žalgiris šį vakarą svečių teisėmis yra Kėdainių Nevėžio. Yra Kėdainių Nevėžio arenoje. Na ir rungtynių arbitrai Andžejus Urbanovičius, Jurgis Laurinavičius ir Olegas Barkovskis. Na, o situacija turnyro lentelėje yra kardinaliai priešinga. Žalgiris yra iškovojęs 21 pergalę, patyręs 3 pralaimėjimus, bei šiuo metu su 21 tašku užima pirmąją poziciją. Tuo metu Nevėžio krepšininkai su 6 laimėjimais ir 18 nesėkmių turi 6 taškus ir rikiuojasi prieš paskutinėje 9 poziciją. Kauno Žalgirio komandos registruotų į šias rungtynes žaidėjų sąrašas yra. Ir komandos kapitonas Paulius Jankūnas yra. Ir jau grįžęs į rikiuotę Beno Udrichas, yra Aronas Vaitas, Vasilija Micičius ir Brandonas Deivisas, Kevinas Pangosas, taip pat ir taiklerankis Artūras Milaknis. Na, žodžiu, jokio atsipalaidavimo, jokio lengvo pasivaikščiojimo šiose rungtynėse kauniečiai nesitiki. Galime prisiminti savaitės senumo įvykius, kas ir kaip buvo Kauno Žalgiriui paskutinėjame BetSafe LKL pirmenybių mače su Alytaus Dzūkijos ekipa, kada rodėsi po pergalės Eurolygoje prieš Barceloną vieną koją turėtų būti peržengti Dzūkijos krepšininkai. Nieko panašaus, tada kauniečiai ilgai tampėsi, iškovoja pergalę, bet Dzūkai net 3 kėlinius tampė nervus. Tų rungtynių favoritams ir tąsyk Žalgiris nugalėjo varžovus tik vien ženklių skirtumų. Kas atsitiko Nevėžio ekipoje po pertraukos? Komanda baigė pasirodymą tarptautinėje arenoje, komanda patyrė 2 pralaimėjimus, buvo pralaimėta ir Panevėžio Lietkabeliui, buvo pralaimėta ir Klaipėdos Neptūnui. Na, o prieš tai čia šioje arenoje po atkaklios kovos buvo nusileista ir kitam šio sezono favoritui Vilniaus Lietuvos Rytui. Taigi paskutinį kartą Nevėžis čia šioje arenoje pergalės skonio ragavo daugiau nei prieš mėnesį, kada sausio 28 dieną buvo nukauti Šiaulių krepšininkai 76-67. Na, o jei kalbėtume apie paskutinį Nevėžio mačą Uostamestyje, tada rungtynių pradžioje madas diktavo būtent Ramūno Cvirkos auklėtiniai, bet vėliau aikštės šeimininkai perėmė iniciatyvą ir sugebėjo iškovot pergalę. Na, nereikia pamiršti ir dar vieno fakto, Kėdainių Nevėžio ekipoje nebeliko 2 žaidėjų, tačiau atsirado 2 nauji, išvyko 2 legionieriai iš rytų ir Vladislavas Koreniukas žaidęs vidurio polėjo poziciją, taip pat krašto polėjas Valerijus Lichodėjus, kuris buvo rezultatyviausias komandos krepšininkas, rinkdavo po beveik 11 taškų per kiekvieną mačą, jam gerai talkindavo ir Lesteris Medfordas, tiesa, pastarasis gynėjas yra sužaidęs kol kas 2 daugiau mačų nei iš ekipos jau išvykęs Valerijus Lichodėjus, taigi šiuos 2 krepšininkus pakeitė dar vienas legionierius iš Rusijos, Aleksandras Zacharovas, kuris jau žaidė vieną mačą, žaidė 19 minučių su Klaipėdos Neptūno ekipa ir pelnė 8 taškus, bei spėjo atkovot 4 kamuolius. Na ir kitas krepšininkas tai yra po pertraukos vėl į stipriausią šalies krepšinio divizioną sugrįžęs Giedrius Staniulis, krepšininkas, taip pat mačia su Uostamiesčio ekipa, aikštėje praleido 19 minučių ir per tas 19 minučių labai sėkmingai metė į žaidimo. Pataikė 5 iš 6 metimų, taip pat atkovojo net 8 kamuolius, tiesa baudas metė prastai, realizavo 2 iš 6 metimų ir surinko tose rungtynėse 12 taškų, bei pagal rezultatyvumą buvo vienas savo ekipos lyderių. Dabar starto 5 Žalgirio komandoje Brandonas Deivisas, jo marškinėliai pažymėti 0, komandos kapitonas Paulius Jankūnas, 13 numeris, kamuolį iš užgalinės linijos gražinantis Edgaras Sulanovas, 92 Paulius Valinskas, 66 ir trečiuoju numeriu Kevinas Pangosas, prieš šeimininkų penketuką 22 Margiris Normantas, 7 Mauro Viljačičius, 12 Gabrielius Maldūnas, 11 mano minėtas komandos naujokas Zacharovas ir 6 numeriu rungtyniauja Gintautas Matulis. Štai toks yra Nevėžio penketukas. Na, 3 kartą susitinka šiame sezone abi komandos ir vieną ir kitą mačą laimėjo Kauno Žalgiris.
Maldūnas iš pokrepšio įsirašo pirmuosius taškus, taigi prisiminkime, kas vyko praėjusių metų spalio pirmąją. Tada čia šioje arenoje Žalgiris įveikė varžovų 77-66. Valinskas palei galą. Žaidimas sustabdytas, buvo įrašyta asmeninė pražanga. Gabrielius Maldūnas pažeidžia taisyklės pirmą kartą šiose rungtynėse, taigi tame mače Mauro Viljačičius, tada žalgiriečiams įsūdė 15 taškų, kauniečių ekipoje rezultatyviausias buvo Artūras Milaknis, surinkęs 19. Antrojo rato rungtynėse Žalgirio arenoje 94-68 jau jokių variantų nepalikę žalgiriečiai varžovams, sutriškino pastaruosius daugiau nei 20 taškų skirtumų. Pangasis iš toli metą taiklį, įsirašo pirmąjį tritaškį ir Žalgiris įsiveržė į priekį. Taigi, tame mače dabar jau komandai nebeatstovaujantis Vladislavas Koriniukas surinko 19, o Žalgirio ekipoje tęsinti savo šeimos tradicijas Gytis Masiulis pelnė 19. Yra Gytis ir šiame mače, tiesa, kol kas ant atsarginių žaidėjų suolo. Brendonas Deivisas iš pokrepšio įrašo žalgiriečiams 5.52 kol kas. Nugalėtojo titulą ginantis kauniečiai priekyje. Na, kas būtų blogiausia Nevėžio ekipai, tai paleist varžovus iš karto į priekį. Iš toli Zacharovas, paruošta taką pataikyti nepavyko, o šiaip viskas buvo padaryta gerai. Jurgis Laurinavičius dar su Pauliumi Jankūnu pasiaiškina santykius. Nevėžio krepšininkai vėl spaudžia varžovus nuo galinės linijos, ką mums rodo abiejų ekipų statistika. Na, Nevėžio krepšininkai pagal atkovotus kamuolius, pagal pelnumus taškus per rungtynes, pagal rezultatyvius perdimus yra arba absoliučiai blogiausia, arba viena blogiausių komandų šiame sezone pagal gynybą. Šeštoji pozicija, 83 beveik taškai vidutiniškai, na ir čia žalgiriečių pranašumas nekelia jokių abejonių. Na, kuo galėtų nustebinti Kėdainių krepšininkai savo varžovus, pataikydami 34% tolimų metimų. Jeigu tas procentas būtų viršytas, Žalgiris meta tritaškius 41% taiklumų, su metimais nuo baudos metimo linijos situacija yra panaši. Na ir dar vienas dalykas, kuo galėtų pasigirti Nevėžio krepšininkai, tai yra neblogesnė kova dėl atšokusio kamuolio nei Kauno Žalgiris. Na, ta kova, ta paklaida yra nežymi. Ta paklaida yra nežymi, na, o kol kas įskyrus vienintelį Pangoso tritaškį, visą kitą žalgiriečiai bando versti iš pokrepšio. Trečią kartą prasižengė Nevėžis Matuliui pirmoje asmeninė. Krepšininkas taip pat po pertraukos vėl grįžęs į stipriausią divizioną. Žaidė su Utenos Juventus ekipoje, po to nacionalinėje krepšinio lygoje Marijampolė Sūduvos Mantingos klube, tapęs NKL čempionu, tuo metu Pangosas maitina rezultatyvių perdavimų Brendoną Deivisą, šis krauna kamuolį iš viršaus, pelno ketvirtąjį tašką iš baudos aikštelės. Nevėžio situacija kardinaliai priešinga. Maldūnas pirmuoju bandymu įveikė varžovų gynybą baudos aikštelėje. Visa kita šeimininkai bando rinkti iš perimetro. Valinskas. Ulanovas praranda kamuolį, neužtikrintas. Paulius Valinska perdavimas išprovokuoja pirmąją kauniečių klaidą. Na, čia iš karto atlieka keitimą Ramūnas Cvirka ir mes matome antrąjį mačą. Sugrįžusi į Lietuvą, žaidžiantį Giedrių Staniulį, ketvirtoji numerį pažymėtais marškinėliais vilkintis krepšininkas. Pirmiausia, bus atsakingas už Brendoną Deiviso gynybą. Antra, žaidėjas neturėtų jaustis blogai su papildoma motivacija. Ko gero, rungtynėvęs iki to momento daugelyje Lietuvos krepšinio lygos komandų. Tačiau būtent Kėdainiuose šis krepšininkas nežaidė nie karto. Pasirašyta su šiuo žaidėju sutartis iki šio sezono pabaigos, jam 26, 2,5 cm ūgio priekinės linijos žaidėjas. Žaidė Prancūzijos trečiojoje lygoje ir ten žaidė beveik 2 sezonus. Vidutiniškai rinkdavo po 12 taškų Brendonas Deivisas. Trečią kartą krauna kamuolį iš viršaus, ar Maldūnas, ar Staniulis, situacija nesikeičia. Ramūnas Cvirka prašo minutės pertraukėlės.
Ar skanu? Toks skanus, kad trūksta žodžių. Daumantų majonezas exclusive. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leis sau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Kėdainių arenoje kol kas į lengvą knockdowną. Žalgiriečiai pasiuntė Nevėžio krepšininkus. Pastarieji per 3,5 minutės sukrapštė vos 3 taškelius. Tuo metu Žalgirio vos 2 taškelius. Žalgirio sąskaitoje jų yra lygiai 10 skyrus vieną ataką, kada nesujudėjo kamuolys tarp Pauliaus Valinsko ir Edgaro Ulanovo. Visa kita baigėsi rezultatyvimis kauniečio atakomis. Puikus kol kas pataikymas į žaidimo ir variantų Nevėžis praktiškai neturi. Ir Zacharovas ir Staniulis toliau lieka aikštėje, pasirodė nuo atsarginių žaidėjų suolo, dabar grįžta į aikštę ir Džeimsas Vudardas. Dar vienas potencialus komandos lyderis, vidutiniškai per kiekvieną mačą žaidžiantis beveik po 22 minutės, renkantis beveik po 8,5 taško ir imantis beveik po 4 kamuolius. Jo taiklių metimų reikės Pangosas. Ulanovas, kaip aukštai kyla Staniulis, blokuodamas žalgiriečio metimą švariai. Vudardas. Pirmasis Vudardo metimas pataikyti nepavyksta. Staniulis laimi kovą pirmajame aukšte. Pirmoji Nevėžio pakartotina ataka. Vėl plačiai stengiasi žaisti. Ramūno Cvirkos auklėtiniai. Ties perimetru pataikyti galintis. Ir Tamulis pataikyti gali Margiris Normantas. Apie Vudardą net kalbos nėra. Zacharovą taip pat kartą matėme. Metantį iš tolimo nuotolio. Valinskas. Stabdomas neleistinai. Besiverždamas į baudos aikštelę, Paulius Valinskas išprovokuoja jau ketvirtąją Nevėžio pražangą ir 2 keitimus atlieka Šarūnas Isikevičius. Puikia atkarpa sužaidęs Brendonas Deivisas, užleidžia vietą aikštėje Antanui Kavaliauskui. Tritaškį įsūdęs Kevinas Pangosas sėda ant suolo vietoje jo Beno Udrichas. Na, Žalgirio komandas, paskutinis patyręs naujokas, LKL pirmenybėse atrodo brandžiai. Sužaidė 6 rungtynes, renka po 9 taškus žaisdamas krepšininkas, yra pataikęs visus 4 baudų metimus, 5 iš 16 metimų iš vidutinio arba artimo nuotolio, tiesa kol kas Udrichui nepavyko dar pataikyti iš toli. Visi 3 jo metimai buvo netaiklus, Staniulis. Atėjo Valinskas į pagalbą, susikūrė kiekybinę persvarą. Nevėžis, Margiris, Normantas taip pat iš toli meta netaikliai. Nekeičia kol kas Nevėžis polimo taktikos. Viena po kito šveisdami kamuolius pro šalį iš tolimo nuotolio. Žalgiris irgi nekeičia polimo taktikos. Arba Brendonas Deivisas, arba Paulius Jankūnas. Arba Edgaras Ulanovas, tiesa, kol kas nesėkmingai nebejoju, kad ateis ir Antano Kavaliausko eilė. Nevėžio baudos aikštelėje spragos. Staniulis iš pokrepšio Antanui Kavaliauskui pirmoji asmeninė. Dar vieną keitimą ruošia Jasikevičius. Artūras Milaknis netrukus žengs į aikštę. O Nevėžio ekipoje ir Tadas Adekerskis ir Lesteris Medfordas. Artūras Milaknis pasirodo aikštėje. Giedrius Staniulis prie baudos metimo linijos. Pirmąjį tašką Nevėžis pelno nuo baudos metimo linijos. Dar po 8 kamuolius ir beveik po 3 rezultatyvius perdavimus. Prancūzijos trečiajame divizione atlikdavo šis krepšininkas, grįžęs į Kėdainius. Pirmiausia galvoja apie patekimą į atkrintamąsias. Iki reguliariojo sezono pabaigos lieka nebe tiek ir daug. Reguliarusis sezonas baigėsi gegužės pradžioje, dar kartą Nevėžio spaudimas.
Ir tai ne paskutinis šių komandų tarpusavio susitikimas Kauno Žalgirio arenoje dar balandžio pabaigoje. Žais abi komandas, Antanas Kavaliauskas maudo toliau. Varžovų priekinė linija, Brandonas Davisas iš pokrepšio, surinko 4 taškus. Kavaliausko pirmieji, prieš tai taškus pelnė ir Paulius Jankūnas, Nevėžį šveičia kamuolį už ribį. Kol kas labai liūdna situacija. Ir Jankūnas ant suolo, Aronas Vaitas, nuo to Nevėžio gynybai geriau nebus. Na va, pasižiūrėkime. 6 minutės te sužaidė žalgiriečiai, tik Masiulis ir Martynas Sajus dar negavo savo šanso, visi kiti aikštėje jau buvo, arba yra šiuo metu. Balinskas. Udrichas. Atviras Beno Udricho perdavimas, perima kamuolį Nevėžio ekipa, Udardas iki galo, Lesteris Medfordas, pats žemiausias aikštėje esantis krepšininkas, kartoja savo draugo metimą. 6-17, Jasikevičiaus minutės per traukėlę. Bet safe, lažybos, kazino. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Sanistalt namo ir lauko inžinierinių sistemų tiekėjas www.sanistalt.lt. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Po paskutinės Beno Udricho klaidos ir Nevėžio kontratakos dabar komanda skiria 11 taškų. Na, krepšininkas, apie kurį kalbėjau, pasirodęs nuo atsarginių žaidėjų suolo, turi skirtingą statistiką Eurolygoje ir BCF LKL pirmenybėse. Yra pataikęs ir ne vieną tritaškį, net 10-16 yra realizavęs Beno Udrichas, tiesa Eurolygoje jam kol kas. Sekasi žymiai prašiau, bet čia, kaip jau minėjau, rungtyniauja gana brandžiai. Kavaliauskas laužė į kamuolį, Staniulis vienas prieš vieną. Bandė sužaist Žalgirio komandos centras, trečia, 3 pirštus kelia į viršų Jasikevičius. Ne, asmeniškai ginasi žalgiriečiai. Sadekerskis. Zacharovas. Geras paslėptas perdavimas Staniuliui. Šio netaiklus metimas. Aštriai bandė sužaist Zacharovas. Udrichas. Vaitas iki galo ir dar kartą sėkmingai gynyboje žaidžia Nevėžis. Pražangų nėra, 2,5 lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos su 6 taškais. Nevėžis, Vaidotas Volkus netrukus bus aikštėje, Žalgiriui antroji pražanga šiame ketvirtyje. Paulius Valinskas yra jos autorius, o Volkus keičia Zacharovą, kuris paskutinis buvo iš dabar aikštė esančių žaidėjų rungtyniavusių nuo mačo pradžios, Vasilija Micičius. 10-asis iš šias rungtynės registruotas krepšininkas, arba jis, arba Beno Udrichas dabar įžais kamuolį Žalgirio ekipos puolime. Su Lesteriu Medfordu gynyboje dirba serbas. Stepautas iš Vaito, jis lieka prie Volkaus. Nevėžio senduvis gali pataikyti iš tolimo nuotolio, tai išplės kauniečių gynybą. Udardas taikėsi atlikti metimą, jį atlieka, nes nebuvo iš ko rinktis. Kamuolį paskutiniai liečia kauniečiai, nesusikalbėjo dabar Udrichas ir Artūras Milaknis. Volkus į kamuolį nuo kamuolio. Ojojoj, koks netaiklus Vaidoto metimas. Katastrofiškai netaikliai meta Nevėžis, vos 2 iš 9 metimų iš vidutinio nuotolio, 0 iš 4 iš toli. Žalgiris pataikė 5 iš 8 dvitaškių. Milaknis prameta savo pirmąjį metimą, viskas buvo padaryta gerai, laisvas atakavo Žalgirio snaiperis, kauniečiai realizavo 1 iš 3 tritaškių. To metimo autorius yra Kevinas Pangosas.
Staniulis po krepšių įkirtusiam Volkui. Derinys pagal Ramūno Cvirko sumanimą, bet kamuolys adresato nepasiekė. Nevėžys praranda ketvirtą kamuolį. Žalgiris žaidžia su dviem klaidomis. Vudardas į pagalbą. Beno Udrichas laisvas. Iš dešinio krašto meta taikliai. Dabar jau tris iš penkių. Pataikė žalgiriečiai. Na va, kėlinio pradžioje lyg buvo galima viltis, kad Nevėžys sumes savo tritaškius. Nieko panašaus. Iš baudos aikštelės arba iš vidutinio nuotolio kol kas pelnyti taškus neįtikėtinai sunku. Štai tokius neparuoštus metimus bando realizuoti Jamesas Woodardas. Antrasis jo bandymas baigėsi nesėkmingai. Micičius prieš Lesterį Medfordą tikrai gali laužti. Ateina į pagalbą. Ateina į žingsniai. Kaip imtynininkas vartosi dabar Vasilija Micičius. Savo laikę padvigubinta gynyba iš Giedriaus Staniulio. Na, kol kas Šarūnui Jasikevičiui turėtų patikti jo auklėtinių rodomas kovingumas. Tas pralaimėjimo kartėlis nurytas, prašau, Vasilija Micičius, Afva, Gelesterį, Medfordą, laukia Beno Udricho. Dalinasi kamuoliu du Žalgirio legionieriai. Jasikevičius rodo du į viršų iškeltus pirštus, reiškia aikštę turėtų pasigint dabar kauniečiai. Galintis dar du kartus pažeisti taisykles, ne su savo žmonėmis dirba Kauno ekipa. Martynas Sajus ir Gytis Masiulis nebespės greičiausiai pasirodyti pirmo kėlinio pabaigoje. Visą sekundę sudegins Medfordas. Prasižengia. Artūras Milaknis, jam pirmoji Žalgiriui trečioji pražanga šiame ketvirtyje. Kavaliauskas ant suolo vietoje jo Sajų, Saranas Vaitas taip pat ant suolo vietoje jo pasirodo aikštėje Gytis Masiulis. Kalnus vertęs antrajame tarpusavio mače. Žalgirio arenoje jaunasis žalgirietis tada surinko 19 taškų. Medfordas Volkus. Ir dar kartą netaikliai meta Nevėžio krepšininkai. 0 iš 5 bandymų. Štai tokia yra tritaškių statistika Nevėžio pusėje. 22-6 po pirmojo kėlinio Kauno Žalgirio naudai. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it being awesome. Yes, but we call it masterpiece of intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kėdainių arenoje po pirmojo kėlinio BCF LKL pirmenybių mače 22-6. Priekyje Kauno Žalgiris, nėra jokių variantų kol kas Kėdainių Nevėžiui parodyt nagus nuo pirmojo akimirko. Kauniečiai valdo situaciją, laužia iš pokrepškio, atkreipime dėmesį į pačią pirmąją eilutę. Pataikymas iš vidutinio nuotolio 67% prieš 18, atkreipkime dėmesį į antrąją eilutę 60% prieš lygiai 0. Taigi iš vidutinio ir iš tolimo nuotolio kauniečiai visą galvą pranašesni, be to ir laimintis kovą dėl atšokusio kamolio, o rezultatyvių perdavimų grafoje turintis net 9 kartus geresnį rezultatą. Štai tokie yra pirmųjų 10 minučių pagrindiniai statistikos rodmenys.
Lieka Udrichas, lieka Micičius, Martinas Sajus, Giedrius Staniulis tik šmėkštelio pirmo kėlinio pabaigoje. Staniulis lieka ant suolo, vietoje jo sugrįžta Aronas Vaitas. Milaknis įsirašo pirmąjį savo tritaškį, Nevėžio penketė. Staniulį vėl pakeitęs Gabrielius Maldūnas, Metfordas toliau įžaidžia kamuolį. Pasirodo pirmą kartą aikštėje Justas Tamulis, na, atrodo jau visiškai pamiršęs traumos pasekmes ir turintis taiklę ranką. Tadas Adekerskis nepastebimas, dar vienas prarastas Nevėžio kamuolys. Šeštą klaidą atliko Ramūno Cvirkos auklėtiniai, Žalgiris kol kas žaidžia dvigubai kokybiškiau. Na, tas įžulus Nevėžio bandymas pasitikti varžovus nuo galinės linijos kol kas yra visiškai neproduktyvus. Vienas prieš vieną kamuolį turintis krepšininkas lengvai veikia savo oponentą, o po to kamuolys atsiduria. Nevėžio komandos baudos aikštelėje Milaknis maudo. Maudo Tadas Sedekerski, jo klaidinamas judesys, dvitaškis iš po krepšio. Artūras pelno penktąjį savo tašką. O Lesteris Metfordas visiškai nevaldo situacijos, žingsniuoja ir tuoj pat sės ant atsarginių žaidėjų suolą. Margeris Normantas bandys lipdyti savo komandos pozicines atakas, o dabar jau tikrai Giedrius Staniulis, ko gero pabus ilgiau. Aikštėje vietoje Arono Vaito. Kitai Margeris Normantas gynyboje. Micičius įžais, Beno Udrichas slinksis atakuojančią gynėją poziciją, na ar dabar susikeis vaidmenimis. Abu kauniečių legionieriai. Micičius. Iki galo kietai žmogų žaidžia Vasilija Micičius, korpusu slepia kamuolį, buvo kontaktas ore, Nevėžis pražangos išvengė. Taip agresyviai, įžuliai gynyboje žaidžia kauniečiai. Kol kas tai yra pačios blankiausios Nevėžio rungtynės. Jei kalbėtume apie abiejų komandų tarpusavio akistatas, nes jau pirmajame ketvirtyje, jau vos po 11,5 minučių komanda skiria 23 taškai. Na, nesinori iš karto nurašyti Kėdainių krepšininkų, tačiau jau dabar žiūriu į nerezultatyviausias Nevėžio komandos rungtynės. Pasižiūrim šią ataką, Sidekerskis įsaugo kamuolį, čia pat jį pameta, septintą klaidą atlieka Nevėžio krepšininkai būtent su Žalgiriu. Nevėžis buvo pelnęs 66 taškus. Visose kitose rungtynėse buvo sužaista rezultatyviau. Dar vieną minutės per traukėlę. Ramūnas Svirka bandys modeliuoti savo ekipo žaidimą. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Litagra – platus prekybos tinklas visoje Lietuvoje. Litagra oficialus atstovas Lietuvoje daugelio pasaulyje žinomų prekinių ženklų, skirtų žemės ūkiui. Litagra – patikimas jūsų partneris. Kėdainių Nevėžio komandos šokėjas bando padaryti viską, kad čia arenoje vyrautų kovos atmosfera. Na, yra atvykusių žmonių ir iš Jonavos, yra ir iš Kėdainių rajono, tačiau ir arena beveik. Kėdainiuose šį kartą yra pilna, viena kita laisva vieta tik už krepšio, bet kol kas aikštės šeimininkams mesti rimtesnį iššūkį varžovams nepavyksta. Vėl Zacharova gražina į žaidimą Cvirką. Pasodinės ant suolo taip ir neprabilusi Tadas Sedekerski, kuris šiame sezone prisijungęs.
Prie Kėdainių Nevėžio ekipos vidutiniškai per kiekvieną mačą renka po 9 taškus. Šis mačas kol kas jaunam Nevėžio krepšininkui yra išimtis. Dar kartą netaikliai atakuoja Nevėžis. Nei vieno tolimo metimo. Iš 5 bandymų iš vidutinio nuotolio taiklumas nesiekia 20. Valinskas, Sajus. Perkiboja ore Justą Tamulį. Sajus 31-6. Nevėžis antrajame ketvirtyje per beveik 3 minutes lieka be taškų. O mačo pradžioje būtent dabar kamuolį turintis Gabrielius Maldūnas pelnė pirmosius šeimininkų taškus. Bandė sužaist agresyviai. Klumpa Maldūnas. Labai sudėtingas, bet taiklus. Jo metimas ketvirtasis pelnytas taškas. Prisiminkime, kokius metimus metė Jamesas Woodardas. Kaip sunkiai kamuolį pradėdavo įžaist. Lesteris Medfordas. Na, galbūt dabar stojusi aikštės gynyba. Nevėžio reikalai kiek pasitaisys. Ir mes matysime lygesnę akistatą. Beno Audrichas netaikliai. Masiulio rankose kamuolys. 14 sekundžių turi kauniečiai. Valinskas. Pakibojęs. Lyg bandė ieško dar variantų. Lyg bandė ieškot, su kuo gali pasidalinti kamuoliu. Nusprendė atakuot pats ir teisingai padarė. Jaunasis žalgirietis. Dar labiau pagerinę savo komandos dvitaškių pataikymą. Čia pražangos nėra. Tamulis 0-7. Normantas. Dar vieną pick and roll žaidžia Nevėžio krepšininkai. Dar sykį Tamulis. Rezultatyvus Matulio perdavimas galų gale. Galų gale po 7 iš eilės netaiklių metimų. Kėdainių krepšinio mokyklos auklėtinis Justas Tamulis šauna taikliai iš toli 11.33. Na va, 5 taškus per 2 atakas. Pelnės Nevėžis bando rodyti charakterį. Vėl spaudimas nuo galinės. Kol kas šeimininkai neturi nei vienos pražangos antrajame ketvirtėje. Masiulis greitajame puolime su Sajum. Pražanga puolime. Gytis Masiulis. Gytis Masiulis neteisus, bet nepatenkinta Šarūnas Jasikevičius. Martino Sajaus vieta po krepšių, kuris turėjo pasitraukti ir palikti erdvės Masiulį. Garantuoti 2 taškai. Turėjo būti Nevėžio krepšį. Pritrūko šiek tiek išminties jaunam žalgiriečiui. Edgarui Ulanovui įrašyta pirmoji tik asmeninė, bet Žalgiris jau prasižengė 3 sykius. O čia priešinga situacija, nei matėme pirmajame ketvirtyje. Maldūnas, Normantas. Susikurt progos metimams labai sunku vėl. Pažiūrėkime, kokia kibi Žalgirio gynyba ir vėl kokius metimus yra priversti atlikti Nevėžio krepšininkai. Ties klaidos riba žaidė Medfordas. Ties klaidos riba žaidė dabar ir Margiris Normantas. Ulanovas. Įsaugo kamuolį kauniečiai. Čia gražiai Nevėžis uždarė Žalgirio kraštą į dėžutę. Udrichas palei galą. Na, kaip pasirodė aikštėje Masiulis ir Martynas Sajus, Žalgirio komandos produktyvumas baudos aikštelėje šiek tiek išblėso. Ta akimirka, kuomet sustojo Nevėžis aikštės gynyba, šiek tiek išmušė kauniečius iš ritmo. Beno Udrichui dabar įrašyta asmeninė pražanga. Giedrius Staniulis keičia Gabrielių Maldūną Nevėžio ekipoje. Jasikevičius kelia nuo suolo Keviną Pangosą. Vietoj Udricho arba vietoj Pauliaus Valinsko. Pasirodys Žalgirio komandos lyderis. Vietoj Beno Udricho. Paulius Jankūnas. Keičia Martyną Sajų, kuriam dabar duos Jasikevičius turbūt pylos. Ne. 20. Markeris Normantas.
Margiris Normantas prie baudos metimo linijos, Nevėžio komandos naujasis atako organizatorius. Žaidžia devintasis rungtynės, atstovaudamas Nevėžiui šiame sezone, vidutiniškai aikštėje praleisdamas po 19 minučių renka po 7 taškus, tačiau baudas meta labai prastai. Vos 44% taiklumo, šiame mače tas procentas siekia visą 100. Dar kartą, Žalgiris pasitinkamas nuo galinės, Justui Tamuliui. Pirmoji asmeninė ir pirmoji komandai, sužaidus daugiau nei 5 minutės. Dar vienas įdomus momentas. Žalgiris per daugiau nei pusantro kėlinę tepelnė vieną taškelį nuo baudos metimo linijos. O to komandai paprasčiausiai nereikia. Pangosas, norėjosi sakyti, tik dar sykį tai patvirtina. Deja ne. Staniulį su Masiuliu. Koboje dėl kamolio. Ginčas užfiksuotas šioje situacijoje. Pagal pirmumo teisę su kamoliu bus Nevėžio ekipa. Dabar jau Žalgirio bandymas paspaus varžovus nuo galinės. Zacharovas. Tamulis į viršų. Iki galo Justas Tamulis palieka už savęs. Paulių Jankūną įsirašo 2 taškus ir dar išprovokuoja Jankūnui asmeninę pražangą. Na va, savotiškas slaptas ginklas, nors negali sakyti, kad Tamulis buvo blankus šiame sezone iki to momento, kai patyrė traumą. Jokių būdų. Jokių būdų. Žaisdavo po ir šiuo metu rungtyniauja vidutiniškai po 24 minutės. Normantas, Tamulis iš toli. Opa! Justas Tamulis. Žmogus sukūręs renesansą antrajame ketvirtyje ir po jo benefiso Nevėžis dabar turi, jau sakau, tik 15 taškų deficitą. Šarūno Jasikevičiaus minutės per traukėlę. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. Sanistalt namo ir lauko inžinierinių sistemų tiekėjas www.sanistalt.lt. Siekiant pergalių, svarbi kiekviena detalė. Kostiumai pergalėms. Balto. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Po to, kai iš komandos išvyko Valerijus Lichodėjus, dabar Justas Tamulis pagal aikštėje praleistas minutės yra lyderis. Nevėžio komandos gynėjas rungtyniauja po 24,5 minutės. Renka po 7 taškus. Šiame mače jo sąskaitoje yra 6. Pelnyti, 8 atsiprašau, pelnyti taškai nepavyko jam pataikyti, tik ekstra baudos metimo. O rungtyniauja šis krepšininkas vos 5 minutės. Įsidrasnės Nevėžis vėl spaudžia varžovus nuo galinės. Na, galbūt, sakykime taip, slėgė varžovo autoritetas, nes susitvarkė su starto jauduliu. Nors Nevėžiui nėra ko prarasti, jų dėl pralaimėjimo niekas nepasmerks priešingai. Žalgiris turėtų jaus psichologinį spaudimą. Tiesiog nėra variantų, kad kauniečiai išvyktų iš Kėdainių arenos nuleistomis galvomis. Pavyko dar kartą apsiginti, šiek tiek suprastėjo. Žalgirio pataikymas. Zacharovas. Tamulis, jį dabar prižiūri Ulanovas, Zacharovas iš toli. Pataiko ir jis, kokia gera atkarpa. Žaidžia Nevėžis, o antrajame ketvirtyje, kurią inicijavo būtent Justas Tamulis. Vėl Nevėžis aikštė gynyboje. Vaitas, Jankūnas spėja atsikratyti kamuolį. Pangosas, palygala, Paulius Valinskas, kur Giedrius Staniulis. Labai labai vėlai ėjęs į pagalbą. Ilgokai nepelnė taškų. Žalgiriečiai dabar vėl turi plus 14. Tamulį dabar prižiūri Paulius Valinskas.
Giedris Staniulis į viršų, 2 prieš 2, kairia ranka puskablis ir vėl Paulius Jankūnas nenorėjo dabar kišt rankų. Veriasi spragos Žalgirio, dabar jau baudos aikštelėje, į tai reaguoja Šarūnas Isikevičius, Brandonas Deivisas netrukus pasirodys aikštėje, dar kartą aikštės gynyba, bando išlukštent žalgiriečiai. Paulius Valinskas labai nedaug trūko iki taiklaus metimo, bet viską padarė gerai kauniečiai. Kamuolys judėjo gražiai, bet to laisvas metė Valinskas. Zacharovas. Matulis Normantui. Šis yra aukštesnis ir galingesnis už Paulių Valinską ir turi tuo naudotis. Staniulis įsiganda dabar šiek tiek Edgarą Ulanovo, metė su atšokimu. O Ulanovas pirmuoju bandymu nesėkmingai, antruoju vienas prieš vieną. Įveikia. Justą Tamulį. Edgaro Ulanovo pirmieji taškai šiose rungtynėse. Zacharovas. Vaitas pasiduoda klaidinamam nevėžio krepšininko judesiui. Arono Vaito pirmoji, Žalgirio jau šeštoji pražanga šiame kelinyje. Tadas Sedekerskis aikštėje, keičiantis. Tadas Sedekerskis. Pasirodo aikštėje, jis keičia Matulį. Na, Lesteris Metvardas vietoj Margirio Normanto. Ramūnas Svirka sako vienas, reiškia dabar nevėžys ginsis asmeniškai. Komanda per daugiau nei 8 minutės antrajame ketvirtyje prasižengė vos kartą. Stepauto taiko Staniulis spėja prie Brandoną Deivisą. Šis nugara į krepšį. Įkertančiam Pauliui Valinskui ties klaidos riba žaidė Brandonas Deivisas, be perimantys kamuolį buvo nevėžę krepšininkai. Zacharovas. Netaikliai. Nedaug trūko. Gerą metimą turi šis krepšininkas. Nors savo debiutinėme mače su Klaipėdos, dar viena nevėžio pražanga, su Klaipėdos Neptūno ekipa Zacharovas iš toli metė net 6 kartus, pataikė 2 kartus. Pridėjo 1-2 taškį, surinko iš viso 8 taškus. Geriausia antrojo kėlinio nevėžio krepšininkas sodina ant suolo dabar Cvirka vietoj jo Džeimsas Vudardas. Žaidėjas irgi dar neprabilęs. Šiame mače jo indėlio labai reikia. Nevėžio ekipai Brandonas Deivisas renka penktą į savo tašką. Kauniečiai pataiko tik antrą iš trijų baudos metimų. Likus minutė iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos. Pataiko ir antrąją Deivisą. Žalgirio spaudimas. Ne, nėra spaudimo. Metvardas prieš Valinską. Irgi gali laužti. Kviečiasi Zacharovą į viršų. Pikenrolas. Plačiai. Sedekerskis laisvas. Pataiko ir jis. Vėl viskas paprasta. Į baudos aikštelę lendantis krepšininkas sukūrė kiekybinį pranašumą savo ekipai. Ties perimetrui reikia tik laiko atiduoti kamuolį laisvam esančiam žaidėjai. Tuo naudojasi nevėžis. Kažką panašaus bandė kurt aikštės šeimininkai ir mačo pradžioje. Tada visi tritaškiai buvo netaiklus. Dabar situacija keičiasi. Zacharovas ima kamuolį, nereikia skubėti Metfordui. O be to kėdainiečiai turi žaisti agresyviai. Penkias sekundės. Metfordas. Vienas. Pataiko Lesteris Metfordas. Na va, ko nesumetė nevėžis pirmajame ketvirtyje, antrajame kaip reikiant. Prabilo toliau šaudė artilerija. 4 tritaškis įsūdė į varžovų krepšį. Aikštės šeimininkai ir sumažino atsilikimą jau tik iki 10 taškų. 31-41. Dabar ilgoji pertruko. Po to vėl grįžime į Kėdainių areną. Likite su mumis. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės
yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Vienas garsiausių ir tituluočiausių šalies krepšinio trenerių Antanas Sireika praėjusią vasarą tapo skambiausių Šiaulių klubo tarpsezonio laimėjimų. Vietos krepšinio aistruolių mylimas, milžinišką autoritetą krepšinio pasaulyje turintis ir didžiulę patirtį aukščiausio lygio komandose sukaupęs Sireika savo žiniomis dalinasi su jaunais ir talentingais Saulės miesto žaidėjais. Treneris turi uždegti žmogų ir pasakyti, jis niekada taip negalvojo. Tu taip darėjai, tu kreipiai dėmesį ten į valgymą, ar tu gali priversi save po kiekvieno sunkiausias treniruotės nueiti į štanginę ir dar papildomai dirbti. Ar tu gali prisiversti mesti dar po kiekvienos treniruotės 200-300 metimų? Ar gali prisiversti? Nu, tai nepagalvojau. Tai va, ar tu pagalvoji apie tai, kad tu gali žaisti Lietuvos rinktinį? Ar tu gali žaisti Žalgirį? Ar tu apie tai pagalvoji? Tai žiūriu, taip žmonės nustebė, tai aš sakau, tai aš tušiai dirbu, jeigu jūs neturite tokių tikslų. Jūs esat nei kokie čia seniai, nieko turit duomenis, 2 metrai ten 6, ar nesvarbu kokio ten ūgio. Ir puikiausias metimas dar kažkas, bet tu neturi ambicijų. Tu net nesvajoji, kad tu gali žaisti, o be to nieko nebus. Man buvo malonu dirbti Žalgirį, kada žaidė Sabonis. Vien dėl to, kad garsiausias, neperdėsiu, garsiausias Lietuvos krepšininkas žaidė toje komandoje, buvo labai gražu žestas, kad aš čia pradėjau žaisti krepšinį, aš čia ir baigsiu. Ir man teko tokia garbėva treniruoti būtent po šitą komandą. Jis buvo labai maloni. Jo toks pasakymas būdavo, kad man nesvarbu, kad treneris sako, aš esu atlikėjas, man pasakė taip daryti, aš jį darau ir nesigilinu čia teisingai, neteisingai daro geras trenerio sprendimas, negeras. Rami ir aristokratiškas Reikos laikysena seniai tapo šio strategos skiriamuoju ženklu. Aktorinė veikla rungtynėse strategas niekada nepasižymėjo, bet pasidalino savo mintimis apie geriausiai vaidybą įvaldžiusius LKL žaidėjus. Ypač profesionaliai optinės apgaulės meną Sireikos nuomonę įvaldęs žalgirietis Paulius Jankūnas. Man atrodo, Jankūnas labai gerai atlieka. Visi apkalba, mes net su kolegom esam pakalbėję, oi kaip Jankūnas ten ir palaikė, ir pastūmė, ir jam baudos nešvilpė dar kažkas. Aš net ginčiodavau su jūs, kad čia nieko nebuvo. Čia nebuvo. Tai reiškia labai gera ta tokia įsisavinęs labai gera ne vaidyba, o tiesiog meistriškai atlikti tokius dalykus, kur nieko nebuvo čia, o prieš tai matosi, kad pastūmė. Tai čia meistriškumo dalis. Ir Macijauska nesakyčiau, kad jis labiausiai ten artistiškai atlikdavo dar kažkas. Jis tiesiog meistriškai atlikdavo. Jis tą mokėdavo, jis bėga jam ten petys liktai užkliuvo, jis bėgėdavo ten pro galinę liniją tokius savo firminius dalykus. Dabar Milaknis panašiai bando atlikti ir ten užkliuvo, jis ten galva plaukai suplevesavo. Tai čia meistriškumo dalis, jisai puikiai šitą darydavo. Būdavo tie, kurie Vidas Ginevičius va, daugiau prie artistų priskirčiau. Jis daugiau suvaidindavo ten. Bėga jis jau matosi, aš bent suprasdavau, kad jis nesistengia išlysti. Jis stengia atsirengti petį ir vos nepatraukint savęs ir griuvo.
Antaną Sireiką rinktis krepšinio profesionalo kelią kažkada įkvėpė olimpinis čempionas Modestas Paulauskas, o didžiuoju mokytoju strategas pavadino praeities žalgirietį Kazimierą Petkevičių. Aš atsimenu, kaip jis mokydavo, ten mūsų laikais tų tokių dvimetrinių didesnių nelabai daug būdavo, bet vis tiek ten tokios, atsimenu, vyrukai ten 2-5 dar kažkas. Kaip jūs ten sakot, negalėtų užlaikyti? Kaip jūs negalėtų užlaikyti? Ir jis sakydavo, ir man visam gyvenimui įstrigo į galvą, jeigu aš matau didesnį varžovą prie save, aš turiu būti nebijot nusižeminti ir būti mažesniu. Ir jis pagaudavo čia maždaug ties du medžiu. Nu, nustumk, čia taip jisai kalbėdavo, nu, pastumk. Jis bom, su pečiu vis laik taip duodavo, aš galvoju. Kodėl visi taip nesimoko? Stumėmės į nugarą, dabar taip daro. O jis nebijodavo, aš centras, sako, juokas čia man dengti centrą. 2-5, jis žmogus ten buvo metras gal 80, gal tiek net nebuvo. Ir galėdavo dengti. Va čia buvo mokykla. Krepšinio užkulisiuose Sireika kartais vadinamas krepšinio filosofu. Savo ideologiją ir žinias per ilgą trenerio karjerą specialistas perdavinėjo ne tik Lietuvos žaidėjams, bet ir legionieriams. Tiesa, užsienio krepšininkams prieš tai dar tekdavo perlipti ir per savąjį ego. Teko rinktinės lygmenį su rinktinė nugalėti amerikiečius Atėnų olimpiadai. Tai kiti atvažiuodavo, jau čia vėliau po to dirbom, atvažiuoja ar... Ar prisimeni ten tokius žaidėjus, ten Dankaną, dar kažkokius ten, ką nors pasakai. Ir, o jo, žinau, tai va, tai tavo treneris, ten kas nors iš asistentų, sako, tai tavo treneris su Lietuvos rinktine nugalėjo juos. Negali būti. Tai pažiūrėk į istoriją, ten dar kažkas. Utenoje, kai dirbau, kad atvažiavo žaidėjas Liuisas. Ir jis sako, tai aš trečias numeris, man čia duokit, tai aš prasiveršiu, aš mes galiu, kad jis nei to ten daug ką nors nemoka, bet aš taip kantriai jam pasakiau, kad sakau, jeigu tu geriau valdytum ir dar mokėtum perduot kamui, tu galėtum būti į žaidėjų, nes tu esi greitas, ten taip gerai koordinuotas kūnas, tai baigėsi sezonas, išvažiuojam, apsikabino, man taip tokios šiūrių ašaros akys ir sako, treneri, aš atvažiavau vienos pozicijos žaidėjų, išvažiuoju trijų. Taip supurtė mane, ačiū treneriai. Puiku, sakau, man tas teikia didžiausią džiaugsmą. Pašnekėsio pabaigoje treneris pripažino, kad grįžęs į Šiaulius buvo giliai sujaudintas mylimo miesto krepšinio gerbėjų sutikimo. Mūsų kūrybinė grupė žmonos Aurelijos suruoštais oboliais vaišinės krepšinės specialistas pridūrė, šeima brangiausia, ką jis turi. Aš esu šiaip toks sentimentalus žmogus ir greitai susigraudinu, greitai... Arba reaguoju, negaliu nereaguoti, kada ten kokie aplodismentai. Aš prisimenu, kada pristatė ir pasakė, kad Sireika, tai labai plojo žmonės. Tai mane tas labai jaudina. Žinau, kad šiurpas ėjo per kūną. Skausmo džiaugsmas. Ar galima taip įsireikšti? Skausmas, kad nelengva bus, bet žiūrėk, kaip iš tavęs tikisi. Ir tas toksai lygtai būsimas džiaugsmas, kad tu vat, esi reikalingas, tu grįžai. Tie tokie plaudismėtai. O kas atsitiktų, žmona vis tiek obaliukų įdėsi? žmona įdėsi, aš tad ir sakau, paklausė draugai, su kuriais ir džiaugiamės, ir švenčia, dar kažkas rodos artimai, labai bendrauja, ir gal jie tikisi išgirsti, kad jie yra mano artimiausi žmonės. Sakau, mano artimiausi žmonės yra mano vaikai ir mano žmona. Daugiau lygos naujienų LKL Facebook'e. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Muzika.
Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės. Yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Čarli Pica. Pasitikite jas ragaudami naujas picas. Su nuolaidomis net iki 66%. Čarli Pica. Taikliausias pasirinkimas. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class, we call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Trust. Canes, change your soda. Širšių laikai ir baigėsi. Finbi.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Sveiki sugrįžę šį pirmadienio vakarą į Kėdainių areną. Paskutinėse BCFL LKL pirminybių turo rungtynėse lyderis ir nugalėtojo titulą ginantis Kauno Žalgiris viena koja peržengė varžovus pirmajame ketvirtyje, įgyjęs 16 taškų pranašumą, bet antrajame viskas apsivertė aukštyn kojom ir Nevėžio krepšininkai spurtavę daugiausiai tolimų metimų dėka įsūdė Žalgiriui ne 25 taškus, tie savo į krepšį praleido 19, bet dabar atsilieka lieka tik 10 taškų. 31-41, tad reikia viltis, kad antroje rungtynių dalyje Nevėžio krepšininkai pabandys žaisti tą pačią natą ir įsaugos intrigą. Na, o kauniečiai be abejo vėl bandys žaisti kaip rungtynių pradžioje, kuomet liūto dalį taškų rinko iš baudos aikštelės. Iš viso, iš 41 pelnyto taško Jasikevičiaus auklėtiniai iš baudos aikštelės surinko net 24. Tuo metu Nevėžis pelnė 10 taškų iš baudos aikštelės, bet didžiausia bėda buvo ta, kad atrodo ir laisvi, mesdami pirmajame ketvirtyje Nevėžio krepšininkai viską švaistė pro šalį ir tik 8 bandymu. Dabar mūsų ekranuose matomas Justas Tamulis pralaužė varžovų gynybą, atidarė savo taškų sąskaitą, po to dar pridėjo ir štai tokį reidą po krepšio, po to ir dar vieną tritaškį bei surinko iš viso 8 taškus. Tada iš toli pataikė ir Zacharovas, na, o besibaigiant antrojam kėliniui iš toli taikliai dar metė ir Tadas Sedekerskis. Tiesa, tai ir buvo vienintelis šio krepšininko metimas iš žaidimo per daugiau nei 7 aikštėje praleistas minutės.
rezultatyviausiai Nevėžio ekipoje žaidė. Tamulis per 8 minutės pelnęs 8 taškus ir atlikęs dar 2 rezultatyvius perdavimus. Antras pagal rezultatyvumą buvo su 5 taškais Lesteris Metfordas ir mano minėtas Zakharovas. Maldūnas pridėjo 4, 3 taškai Sedekerskio 2. Margirio Normanto sąskaitoje visi Nevėžio krepšininkai. Tuo metu Žalgirio ekipoje pirmoji smuikų griežė Paulius Valinskas ir Brendonas Deivisas. Pelnė po 9 taškus, Valinskas pataikė 4 iš 5 metimų iš žaidimo. Tuo metu Deivisas realizavo absoliučiai viską. Visi 3 jo metimai žaidimo ir 3 iš 4 baudos buvo taiklios. Beje, paradoksali situacija, Žalgirio komandoje jis vienintelis ir metė baudas kol kas šiose rungtynėse. Normantas iš toli netaikliai ima, neima kamuolio Milaknis, bet Andžejus Urbanovičius fiksuoja pražangą varžovams. Kamuolys atitenka kauniečiams, taigi kuo dar žalgiriečiai buvo pranašesni už varžovus pagal žaidimo kokybę. Nevėžio krepšininkai suklydo 8 kartus, žalgiriečiai padarė tik 4 klaidas. Tai yra viena antra laimėta kova dėl atšokusio kamuolio 17-15, tačiau Nevėžis turėjo 5 pakartotines atakas, o Žalgiris tą padarė 3 kartus. Milaknis iš dešiniojo krašto dar kartą netaikliai, Normantas neįsaugo kamuolio savo komandai. Pagal pataikymą iš 2 taškų zonas net nėra ko lyginti abiejų ekipų, beveik 2-gubai geriau žalgiriečiai atakuoja iš artimojo ir vidutinio nuotolio, na, o iš toli abi komandos meta panašiai. Nevėžis pataikė dabar jau 5 iš 14, Žalgiris realizavo 4 iš 10 metimų. Šarūnas Jasikevičius panaudojo visus iš šias rungtynės registruotus krepšininkus labai gražiai, išdalino laiką ir mažiausiai žaidęs Gytis Masiulis aikštėje praleido beveik 5 minutės. Tiesa, jam pelnį taškų nepavyko. Aronas Vaitas per 9 minutės taip pat nepasižymėjo, visi kiti bent po 2 taškus turi. Ramūno Cvirkos auklėtinių gretose Vaidotos Volkos, Džeimsas Vudardas, taip pat ir Mauro Veljačičius bei Gintautas Matulis. Taškų dar nepelnė, pastarasis beje žaidė dabar jau daugiau nei 14 minučių. Normantas, Tamulis, iš toli netaikliai. Paulius Valinskas čia užsirovė ant Giedriaus Staniulio. Laikęs pastarojo ranką. Antroji Pauliaus Valinsko pražanga, Žalgiris prasižengė pirmą kartą šiame ketvirtyje. Normantas, Tamulis, Zakharovo užtvara. Vėl plačiai žaidžia Nevėžis, vėl susikūrė progą. Margiris Normantas pataiko, pelno 4 savo tašką. Vieną pirštą į viršų kelia Ramūnas Cvirka. Suprask, reikia gintis asmeniškai. Jankūnas. Vienas prieš vieną su Zakharovu. Deivisas laimi kovą dėl kamuolio. Ketvirtasis Žalgirio pakartotinas šansas. Ir įveikia vienas prieš vieną Giedrius Staniulį. Brendono Deiviso 11-asis pelnytas taškas šiame mače. Zakharovas nepasidalino kamuoliu su Tamuliu. Čia kur buvęs, kur nebuvęs Matulis. Ima kamuolį po varžovų lenta. Geras perdavimas Staniuliui. Puiki atkarpėlė. Matulis ir ima kamuolį ir pritraukia žmogų ir atlieka rezultatyvų perdavimą. Jankūnas laisvas, per trumpas Pauliaus metimas, viskas atrodo buvo padaryta gerai, sodins netrukus Žalgirio kapitoną ant suolo. Šarūnas Jasikevičius, čia Zakharovas įsirėžė į Brendoną Deivisą ir griebėsi už rankos, ne, viskas gerai. Viskas gerai yra su Nevėžio naujoku. Jankūnai asmeninė metimo fazė buvo prasidėjusi. Paulius yra keičiamas. Aronas Vaitas grįžta į aikštę. Pauliaus Jankūno pasirodymas šiose rungtynėse 11 minučių 2 taškai, 1 iš 4 metimų iš žaidimo, 3 atkovoti kamuoliai, 3 rezultatyvūs perdavimai. Zakharovas prie baudos metimo linijos.
Na, jeigu mes lygintume, tarkime, Valerijų Lichodėjų ir štai šį krepšininką Zacharovas palieka tokio aštresnio, universalesnio krepšininko įvaizdį. Jei Lichodėjus daugiau priklausydavo nuo komandos draugų ir dažniau stengdavosi užbaigti atakas metimais iš distancijos, atsispirdamas nuo dviejų kojų, dažniausiai po mažiukų kamulio numetimo, tai Zacharovas dažniau kūrė atakas pats, žaidžia aštriai, turi neblogą metimą iš distancijos, tai rodė ir šiose rungtynėse. 24, 2 metrų, 2 centimetrų gerusas. Žaidė žemutinio Naugardo komandoje, buvo ir Maskvos srities Chimki jaunimo klubo narys, kuriame darbavosi Ramūną Cvirką, taigi nepirko, kad jas maišė Nevėžio krepšininkai. Beje, kalbant apie naujus veidus, dar iki rytojus. Bet kuri BCF LKL pirmenybių komanda gali pasipildyti naujų žaidėjų, kuris galės rungtyniauti iki šio sezono pabaigos. Stipriausiame Lietuvos krepšinio divizione tuo metu renkasi toliau pražangas Nevėžio ekipa. Trečioji šiame kilinyje, antroji šiame mače Staniuliui. Vėl aikštės gynyba Nevėžio komandoje. Brandonas Deivisas iš toli netaikliai, Vaitas pralaimi kovą dėl kamolio. Kągi, Nevėžis demonstruoja charakterį ir po didžiosios pertraukos yra priekyje. Dar du taškelius atkovot pavyko Zacharovas. Ir vėl laisvas Margeris Normantas. Nesidalina kamolius Zacharovas, taip nutinka antrą kartą šiose rungtynėse. Deivisas. Kietai iki galo, netaikliai, dar kartą Deivisas ir dabar jau Matulis. Neteisų šioje situacijoje, iš karto du žmonės, kelia nuo suolo Jasikevičius, Vasilija Micičius ir Antanas Kavaliauskas. Ne Paulių Valinską keičia Micičius, o Kevina Pangosa. Serbas pasirodo vietoje Kevino Pangos, o Kavaliauskas pakeis baudas metantį Brandoną Deivisą. Antanas šiandien kilęs nuo suolo, žaidė 5 minutes, realizavo vieną iš dviejų metimų. Atliko rezultatyvų perdavimą. Brandonas Deivisas, Žalgirio ekipoje vienintelis ir toliau meta baudas šiame mače. 4 iš 5. Penki iš šešių. Sėda ant suolo Deivisas, Antanas Kavaliauskas dabar. Na, Deivisas vėl nepagadino vaizdą aikštėje. Be savo jau 13 pelnytų taškų turi ir 5 atkovotus kamuolius. Normantas, pick and roll, Staniulis iš pokrepšio. Na, jeigu nebūtų pramiegoję Nevėžio krepšininkai mačo pradžios, dabar galbūt būtų dar karščiau Žalgiriui. Nuolat kaitaliojantis gynybą iš aikštės į asmeninę. Išmuša iš ritmo žalgiriečius. Cvirkos auklėtiniai vėl ties klaidos riba. Kiek nedaug trūko Normantui. Nevisiškai kontroliavo situaciją, nespėjo atsisukti į kamuolį. Dabar Nevėžiai žaidėjas, užleidžiantis vietą aikštėje Lesteriui Metfordui. Paulius Juodis palydi Nevėžio komandos legionierių. Na va, Artūras Milaknis, antrasis žalgirietis šiame mače prie baudos metimo linijos. Pataiko pirmąją baudą Artūras. 92% taiklumų iki šio mačo metęs baudas Žalgirio snaiperis. Dabar turi 25 iš 28. 26, atsiprašau, iš 28. Milaknis šiose rungtynėse yra pelnęs 7 taškus. Staniulis po krepšiu, Tamulis laisvas, netaikliai. Kaip kyla į viršų. Gintautas Matulis kairia ranka pasiėmęs kamuolį ore ir įsirašęs 2 taškus. Pirmieji Matulio taškai šiose rungtynėse. Vėl aikštė ginasi Nevėžiais, Micičius iki galo, iššoka kamuolys iš lanko Zacharovas. Nevėžis labai retai žaidžia greitajame polime, Žalgiris po pataikyto ar nepataikyto metimo drausmingai grįžta į gynybą. Sukam suktuką, sako Cvirka, Zacharovui reikia nusileisti žemyn.
palik klasikinę pick and roll situaciją Metfordui su Staniuliu. Nei metimas, nei perdavimas. Ką dabar padarė Metfordas? Vaitas į medį. Lipa Žalgirio legionierius, kamuolys krepšyje. Pirmieji Arono Vaito taškai šiame mače dabar tai Gytis Masiulis. Lieka be taškų, visi kiti žalgiriečiai pasižymėjo. Staniulis tiesiai rankas Micičiui, atiduoda kamuolį, Nevėžio naujokas. Šeimininkai prarado devintą kamuolį, čia jau Arono Vaitas sprogstamoji jėga ir skrydis virš Nevėžio komandos krepšio tuoj pat. Į tai reaguoja Ramūnas Cvirka. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Ar skanu? Toks skanus, kad trūksta žodžių. Daumantų majonezas Exclusive. Gražiausi Nevėžio žaidimo momentai antrojo kėlinio pabaigoje ir trečiojo pradžioje. Visa tai kol kas leidžia išsaugoti intrigą aikštės šeimininkams, nors turnyro lentelėje abi komandas skiria gilį prarają. Į pusėjus trečiajam ketvirčiui minus 12 ir garbinga kova antrojo rungtynių dalyje, kurioje Nevėžės atsilieka tik dviem taškais. Toliau komandos veiksmus polime modeliuoja Lesteris Metfordas, lieka Zacharovas, lieka Tamulis. Pasirodo Tadas Sedekerskis vietoje Matulio. Netaikliai Tamulis iš toli, Vaito rankose kamuolys. Beną Udrichą vėl leidžia aikštę Šarūnas Jasikevičius, vėl jie su Micičium vienu metu aikštėje. Laisvas po lenta Artūras Milaknis, kokį saldainiuką kiša Vasilija Micičius savo komandos draugui. Artūras pelno devintą į tašką. Į viršų Staniulis. Dar kartą Tamulis, šiais į kitą eikliai. Tamulio jau 11-asis šiose rungtynėse pelnytas taškas. Jis perima rezultatyviausią žaidėjo funkcijas iš Giedriaus Staniulio. Milaknio atviras perdavimas. Ulanovas netrukus eis į aikštę. Kavaliauskas laužė vienas. Netaikliai į Makamolį Giedrius Staniulis. Pyksta Jasikevičius ant savo auklėtinių atsarginiam žaidėjams, aiškindamas, ką negerai daro jų komandos draugai aikštėje. Čia dar Milaknio asmeninė. Artūras Milaknis, nors atrodo pataikė iš pokrepšio, tuoj pat yra sodinamas ant atsarginių žaidėjų suolo dėl tokio neužtikrinto atviro perdaimo per viršų, kuris net nesibaigė klaida, bet Jasikevičius negailestingas tokiose situacijose, vertindamas rizikos faktorių. Nevėžio mėgstukas, Zacharovas, dar kartą pro šalį. Nieko nelaukdamas, akimirka būdamas laisvas, iš karto Rusas šveičia iš toli. Šiose rungtynėse kartu su Tamuliu jie tritaškių metė daugiausiai varžovų krepšį. Kėdainietis tą darė 7 kartus, legionierius iš Rusijos 6. Tačiau pataikymas skiriasi iš esmės, Zacharovas te pataikė vienintelį. Tamulio sąskaitoje net 4 taiklus metimai. Vasilija Micičius plečia žalgiriečių metančių baudą sąrašą. Vasilija Micičius
39 iš 52 mestų baudų. 75 procentų taiklumas, 40-ąją baudą šiame sezone LKL pirmenybėse. Pataiko serbas, pataiko ir dar vieną, Brandonas Davisas vietoj Antano Kavaliausko. Nežais dviem vidurio poliais Žalgiris, to nereikia. Pranašumą priekinėje linijoje turintiems kauniečiams. Su vienu centru žaidimas daug mobilesnis. Be to dar ir nematėme visą greunančią Žalgirio spaudimą nuo galinės. Lesteris Metfordas. Per trumpas jo metimas, Deivisas įsaugo kamuolį rankose. Džeimsas Vudardas kol kas taip ir neišovė šiame mače, toks potencialus. Nevėžio rezervas, o Vasilija Micičius meta taiklį, kaip plačiai prieš varžovų gynybą dabar sužaidė Žalgiris. 5 iš 13, toks kauniečių pataikymas. Prieš Nevėžio 6 iš 20, dar vienas tritaškis ir Nevėžis bus metęs lygiai vienodai. Dvitaškių ir tritaškių, Tamulis prieš Vaitą Zakarovas, ten Mėsmalė baudos aikštelėje. Mėsmalė baudos aikštelėje. Lieka viena sekundė iki atakai skirto laiko pabaigos. Margiris Normantas pasirodo aikštėje. Tarėsi dabar arbitrai dėl paskutinio epizodo. Žalgirio strategas įsitikinęs, kad kamuolys turėtų atitekt kauniečiams, tačiau arbitrai savo sprendimo nekeičia. Viena sekundė, reikia greito metimo, koks namų darbas, Zakarovas iš pokrepšio spėja dar su klaidinamu judesiu atlikt metimą. Ir na, vis dar vadinkime, Nevėžio naujokas įsirašo 9 į savo tašką. Micičius, vėl paslėptas kamuolys po krepšiu. Kamuolys lietė koją, prašo naujų 14 sekundžių. Šarūnas Jasikevičius, Žalgiriui lieka 9. Dar kartą diskutuoja arbitrai. Taip pagrindinis šių rungtynių arbitras prideda. Papildomas 5 sekundės Žalgiriui. Na, ironiškai tai reaguoja Šaras. Maždaug ne manęs turite klausyti patys, turit priimti sprendimą. Micičius. Dar kartą aikštę bando apsiginti Nevėžis, Ben Audrichas netaiklė, ima kamuolį Ulanovas Sedekerskiui nuo galvos. Dar vieną antrą šansą turi kauniečiai. Jau 7 į šiame mače. Micičius. Slysta Vasilija Micičius. Perlaikytas kamuolys. Na, čia nieko nepadarysi. Ne taip galbūt sugalvojo serbas, gal buvo pamąstymų iš karto atakuot nuo dviejų kojų. Prikaištauja Jasikevičius savo auklėtiniams, kurie dabar nematė atakai skirto laiko. Perlaikytas buvo kamuolys, žalgiriečiai klysta. Tik 5 kartą šiose rungtynėse. Trečiajame ketvirtyje sužaidė be klaidų. Dar kartą mėgstukas. Sedekerskis lieka krašte. Tamulis pasiprašė erdvės, jos gavo, veržėsi arčiau krepšio ir Žalgiriui ketvirtoji pražanga šiame ketvirtyje. Vaitas ant suolo, Valinskas aikštėje, Vaidotas Volkus vietoj Zakarovo. Vaidotas Volkus žaidė nedaug šiose rungtynėse. Tik 4,5 minutės prametė vienintelį dvitaškį. Maldūnas, Sidekerskis. Netaikliai, Micičiaus rankose kamuolys 40 sekundžių. Greitajame polime Žalgiris, uraganinis kauniečių polimas, Micičiaus asistas ir Pauliaus Valinsko dvitaškis. Plius 16 arba plius 6 antroje rungtynių dalyje. Ką turi Žalgiris? Maldūnas. Normantas. Į viršų Maldūnas. Keičiasi gynyboje žalgiriečiai. Margeris Normantas, būdamas su aukštesniu save varžovu, šveičia kamuolį užribį.
Džeimsas Vudardas aikštėje tausojamas yra Nevėžio snaiperis. Justas Tamulis sodinamas ant suolo Milaknis. Paskutinė Žalgirio ataka gražinamas į aikštę. Benaudrichas kviečiasi Pangosą. Pastarojo rankose kamuolys. Milaknis į kairę, Pangosas. Randa Brandoną Deiviso, čia dar Laurinavičius įžvelgė Nevėžio krepšininkų pražangą. Džeimsui Vudardui pirmoji asmeninė. Brandonas Deivisas toliau lieka dažniausiai baudas metančių šiose rungtynėse krepšininkų. Pro šalį antrą kartą šiame mače meta Žalgirio centras. 13 taškų jau įstūdęs šiose rungtynėse, kai vidutiniškai renka po 8. Ir antrą baudą meta netaikliai. Deivisas 62-46 po 3 kelinių 16 taškų Žalgirio atsarga. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. ...62-47 po 3 kelinių Kėdainių Nevėžio arenoje. Žalgiriečiai priekyje. Dvitaškiai, tritaškiai šiek tiek pagerno Nevėžį savo pataikymą. Pagal baudų metimus Nevėžio krepšininkai netgi pranoksta varžovus, tiesa metę baudų mažiau, su atkovotais kamuoliais rezultatyviais perdavimais situacija nepasikeitė, klaidų grafoje ta pati tendencija išlieka, Nevėžis klysta dvigubai dažniau. Gyčiui Masiuliui Jasikevičius suteikia dar vieną šansą, vienintelis žalgirietis kol kas šiame mače liekantis be taškų. Be to ir žaidės, tik 4,5 minutės. Beno Udrichas, Antanas Kavaliauskas, Micičius ir Paulius Valinskas prieš Volkų Vudardą Normantą. Matulį ir Maldūną. Antroji Micičiaus pražanga. Vudardas. Prašo, kad nusileistų žemyn. Margiris Normantas Maldūno. Vudardas. Jam kuriamos progos. Stepatai taiko Kavaliauskas. Grįžta atgal. Masiulis bando padėti. O tuo metu. Margiris Normantas įsūdo dar vieną tritaškį žalgiriečiams. Nevėžis turi jau 7 iš 23 ir turi daugiau metimų iš tolimo nei iš vidutinio nuotolio. Ben Audrichas. Jo metimas, jam derinys tik pataikyt nepavyksta, o po to viskas baigė Santano Kavaliausko pražanga.
Valinskas čia bandė iš priekio pasigint su aukštesniu ir galingesniu save Matuliu. Tai baigėsi Nevėžio komandos gynėjo ketvirtąją pražangą. Ramūnas Cvirka turėtų tą žinot. Paulius Juodis taip pat. Ką, eina Vabank Nevėžio trenerių štabas ir laiko kovingai Matulį aikštėje. Udrichas vėl laisvas. Nusprendė dabar neforsuot Kavaliauskas. Valinskas. Dar sykį netaikliai. Nepatinka Jasikevičiui tokia, sakykime, agresijos toka. Nevėžio žaidime. Oi, tai Maldūnas atsako dvitaškiu. Nepatenkintas Jasikevičius. Grumoja pirštu dabar Valinskui. Paskubėja. Galbūt jaunasis žalgirietis užbaig pozicinę ataką, kai bebūtų. Plius 11 turi kauniečiai. Husqvarna Automover. Pjauna jūsų veja net tada, kai jūs pramogaujate. Išaukote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dar daugiau nei 8,5 minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos, rodantis charakterį, Kėdainių Nevėžis bando kompensuoti tai, ką prarado mačo pradžioje, kada buvo pasistas į knockdowną, bet po to sugebėjo, na, bent iš dalies grįžti rungtynes. Ir nepaleidžia žalgiriečių nuo antrojo kėlinio vidurio. Žaidžia lygiai. Visiškai lygiai. Nuo antrosios rungtynių dalies. Aikštės šeimininkai. Su trečiosios pergalės tarpusavio rungtynėse siekiančiai žalgiriečiai Smicičius. Vėl pristabdytas jo prasiveržimas. Kavaliauskui pražanga polime. Brendonas Deivisas. Produktyvesnis, rezultatyvesnis. Buvo šiose rungtynėse už Antaną dar kartą identišką keitimą atlieka Jasikevičius, sudindamas ant suolo. Žalgirio komandos vidurio polėje per 10 minučių Antanas pelnė 2 taškus, atkovojo vieną kamuolį, dabar sykį suklydo ir prasižengė. Džeimsas Vudardas žaidžia kamuolį, Normantas lenkantis atakuojančio gynėjo pozicijon. Vis dar be Zacharovo ir vis dar be Tamulio. Žaidžia Nevėžis Normantas. Maldūno metimas blokuojamas. Puikiai gynyboje žaidžia Gytis Masiulis. Valinskas. Deivisas. Volkoje asmeninė. Pasitikslino Micičius, kokį reikia atlikti derinį. Tačiau įsimest reikia ne iš šoninės, o iš galinės linijos. Ben Audrichas lenkasi į kairę. Micičius lygioje vietoje pameta kamuolį. Džeimsas Vudardas iš pokrepšio. Tadas Sedekerskis įsirašo penktą į savo tašką. Nevėžis po ilgos pertraukos palieka Žalgiriui vienženklį pranašumą. Na, toks savotiška neįmenama myslė. Lieka Žalgiriui, Nevėžio aikštės gynyba. Udrichas. Masiulis. Improvizuoja gražiai. Žaidžia Gytis. Jo pirmieji taškai kauniečių ekipoje taškų nepelniusių žaidėjų nebeliko. Lesterį Metfordą vėl rengia į aikštę Paulius Juodis. Vudardas, jo metimas pataiko, Džeimsas Vudardas akimirką pavėlavo iš užtvaros išlįst Paulius Valinskas. Į tai iš karto reaguoja Šaras, netrukus Kevinas Pangosas bus vietoje jo, o greičiausiai Micičių pakeis Artūras Milaknis. Udrichas. Perlaikytas, neperlaikytas kamuolys, o chaosas vyraujantį Žalgirio polime baigėsi dar vienu prarastu kamuoliu.
Ne, buvau neteisus, su Micičium kartu ant suolo sėda ne Valinskas, o Beno Udrichas, kuriam stigo agresija šiose rungtynėse. Taigi Valinskas su Kevinu Pango su vienu metu yra aikštėje. Gynėjų pora galintų suteikti Žalgiriui daugiau aštrumą. Ir be abejo greičia Woodardas. Ir dar kartą šauna taikliai, vėl skėšė rankom Jasikevičius. Akivaizdžiai vėluoja abu sykius gynyboje gaudyt Woodardą. Žalgirio gynėjai Masiulis iš pokrepšio netaikliai. Tadui Sedekerskijo asmeninė. Tik pirmoji Tado pražanga šiame mače. Na va dabar Valinskas išimamas iš žaidimo. Lieka vienas tikras žaidėjas Žalgirio komandoje. Kevinas Pangosas, Milaknis žais atakuojančią gynėjo pozicijoje. Edgaras Sulanovas rungtyniaus lengvuoju kraštu. Sunkiai artilerija sudarys. Dabar bauda prametęs Masiulis ir rezultatyviausias žalgirietis Brendonas Deivisas. Šiuo metu esantis aikštėje. Su 13 taškų ant suolo sėdi ir Paulius Valinskas. Abu kart pro šalį meta Gytis Masiulis, bet Ulanovo rankos buvo greitesnės. Na va, mažai metė baudų žalgiriečiai dabar jau lenkia. Nevėžio krepšininkus pagal mestų baudų skaičių. Tik dabar Zacharovas pasirodys aikštėje, Tamulis kol kas ir toliau laiką leidžia ant solelio. Atsirado kiti snaiperiai, Nevėžio aikštės gynyba. Pangosas blaškosi, sudėtingas ir taiklus Kevino Pangoso metimas besibaigiant atakos laikui. Kevinas Pangosas pelno penktą į savo tašką. Metfordas. Sedekerskis palieka Metfordui erdvės. Gauna kamuolį dešinėje. Woodardas dar kartą. James Woodard. Ką nori, daro ketvirtajame kelinyje, keldamas visą Nevėžio areną. Į savo vietų minus 4. Mažiausias Nevėžio deficitas. Nuo katastrofiškos rungtynių pradžios Deivisas netaikliai pasiima kamuolį. Džeimsas Woodardas, bet arbitras įžvelgia dabar Nevėžio krepšininkų pražangą. Gytis Masiulis. Gytis Masiulis išklauso Šarūno Jasikevičiaus pastabų dėl neleistino neteisingo žaidimo po varžovų krepšių. Micičius netaikliai ima kamuolį. Tadas Sedekerskis, dar 5 minutės dramos, mėly bičiuliai, Kėdainių arenoje. Nevėžis ant bangos. Gabos Maldūnas iš pokrepšio pelno dar 2 taškus, palikdamas kauniečiams vos 2 taškelių atsargą. Šarūno Jasikevičiaus minutės pertraukėlė, Žalgirio stovykloje pavojaus varpai. Litagra – platus prekybos tinklas visoje Lietuvoje. Litagra oficialus atstovas Lietuvoje daugelio pasaulyje žinomų prekinių ženklų, skirtų žemės ūkiui. Litagra – patikimas jūsų partneris. Dojus Agro – kryptis į ateitį. Rule number one – in flavor we trust. Canes – change your soda. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis.
4:44 iki veiksmo trilerio Kėdainių arenoje pabaigos. Jeigu pirmąjį kėlinį Žalgiris laimėjo 22-6, čia nieko keisto. Nepatikėsite, bet ketvirtajame Nevėžis pirmauja net 18-4. Per daugiau nei 5 minutes kauniečiai sukrapštė vos 4 taškelius, išvaistė viską, ką turėjo mačo pradžioje. Nevėžis vėl keičia gynybos schemą. Su savo žmonėmis dirba Ramūno Cvirkos auklėtiniai. Micičius iš toli. Pro šalį ima kamuolį Edgaras Sulanovas. Zacharovas prie Micičiaus. Milaknis laisvas. Pataiko Artūras Milaknis. Šalta kraujiška. Žalgirio komandos snaiperio metimas. Kauniečiams leidžia turėti dabar 6 iš 15 tritaškių. Artūras savo sąskaitoje turi 12. Yra trečias pagal rezultatyvumą. Zacharovas vėl piknaudžiauja. Individualiais veiksmais Woodardas 4 tritaškius pataikęs James Woodard tylėjęs 3 kėlinius pramušė ketvirtame. Vienas prieš vieną Deivisas daug erdvės baudos aikštelėje suvalgo tiesiog dabar Gabrielių Maldūną. Brandonai Deiviso vienas geriausių mačų šiame sezone. Maldūnas ant suolo. Ilgai ant suoliuko sėdėjęs Giedrius Staniulis dabar turėtų pabaigti tas 3,5 minutės. Atkreipkime dėmesį, žmogus, kuris inicijavo Nevėžio spurtą. Justas Tamulis sėdi visą laiką ant atsarginių žaidėjų suolelio, kuomet antroje rungtynių dalyje tą spurtą tęsė Nevėžio krepšininkai. Woodardas. Staniulis. Zacharovas. Medfordas iš toli besibaigiant atakos laikui. Apsigynę žalgiriečiai vėl 2 pirštus į viršų kelia Cvirka. Pangosas skuba. Kur? Kur skuba Kevinas Pangosas? Kur skuba Kevinas Pangosas dabar to klausė? Šarūnas Jasikevičius. Tokių pastabų išklausė jau ir Paulius Valinskas gavo pylos ir Gytis Masiulis. Pangosas, Deivisas, Micičius, mina aikštės ribas, Vasilija Micičius. 9 kamuolį prarado kauniečiai. Nevėžis yra suklydęs 11 sykių. Žalgiris turi 3 pražangas šiame ketvirtyje, 3 minutės iki jo pabaigos. Vėl matyta atakos pradžia, mekstuka suka. Woodardas ir kompanija, Sedekerskis palei galą aštriai. Kertai baudos aikštelė, Medfordas atsikrato kamuoliu, Giedrius Staniulis lygina. Ne, nelygina, dar rezultato tie patys 2 taškai skiria komandas. Pangosas. Lanovas netaikliai pasiima kamuolį Giedrius Staniulis. Nevėžiui šansas išlyginti, o gal ir persvert rezultatą. Ne, netaip įsidėsia dabar Nevėžio krepšininkai. Prašo, kad pasitrauktų Sidekerskis į kitą pusę. Ramūnas Cvirka to prašė. Lesteris Medfordas to nepamatė. Turėjo būti palikta erdvė žais 2-2. Baudos aikštelėje Lesteriui Medfordui. Galvą dabar reikia sužaist, reiškia mažiukas pasiema kamuolį, didelis žmogus stato užtvarą. 7 sekundės, tą ir daro Staniulis, Medfordas iš toli. Netaikliai, Sedekerskis pralaimi kovą dėl kamuolio prieš paskutinę kėlinio minutę. Jokių būdų nesakau rungtynių. Margirį Normantą kelia nuo suolo Cvirką, jis pakeis Medfordą. Lanovas. Netaikliai, Deivisas kartoja, Brandonas Deivisas netaiklų komandos draugo metimą ir iš labai sunkios padėties traukia Žalgirį. Nebus minutės per traukėlės. Medfordas ant suolo, Margiris Normantas aikštėje. Aaronas Vaitas keičia Brandoną Deivisą, labai gerai jo atkarpėlė buvo. Rodo Jasikevičius, kad reikia gynyboje žaisti kietai, galima prasižengti, baudas nebus metamos, jei tai nebus padaryta metimo fazės metu. Su Normantu Pangosas, beperimas kamuolį.
Na va, atsibūdo ir Kauno Žalgirio ekipos fanai. Buvo pritilę šiek tiek. 14 sekundžių turi šeimininkai. Pangosas dirba su Normantu, pastarasis turi pasimt kamuolį. Ta ir daro. Zacharovo viena užtvara, dar viena. Vėl mėgstukas. Vudardas prieš Vaitą. Iš toli labai sudėtinga situacija, šis įknetaikliai meta Vudardas. Kamuolį paskutinis liečia Giedrius Staniulis, labai protingai čia situaciją įvertino Kevinas Pangosas, netraukęs jo iš užgalinės linijos, o tik blokavęs varžovą nuo kamuolio kūnų. Na, ši ataka praktiškai gali būti lemiama, jei Žalgiris pataiko. Jei ne, tuomet kas žino. Dar kartą aikštė. Taip, dar kartą aikštė. Micičius pralaužia Margerį Normantą vienas prieš vieną ir žengia labai didelį žingsnį į priekį. Plius 6 kauniečių naudai, o jau tik 53,7 iki kėlinio pabaigos. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Rule number one. In flavor we trust. Canes. Change your soda. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Kągi 53,7 iki veiksmo trilerio Kėdainių arenoje pabaigos. Žalgiris po sudėtingo Micičiaus metimo įžengė vieną koją į pergalės traukinį, bet Nevėžis spėjo dar bandys rodyt nagus. Dabar greita rezultatyvi ataka, o po to žaidimas kietas gynyboje įėjimas vabank ties pražangos riba. Normantas, Zacharovas, Sidekerskis, Vudardas ir Staniulis. Tokiu penketu žaidžia šeimininkai. Dabar nėra tikro vidurio polėjo kauniečių ekipoje. Kai Vaitas pasirodė vietoj Brandono Deiviso. Normantas, jo puskablis kairė ranka, Staniulis kamuolio nepasiekė. Ši ataka buvo lemiama Nevėžiai. Žalgiris dabar degins sekundės. Po vieną liepė gintis. Cvirka savo auklėtiniams. Neprasižengia Normantas. Zacharovas. Maitinamas kamuoliu Vaitas ir arbitrai fiksuoja pražangą. Andžejus Urbanovičius baudžia dabar Margerį Normantą. Siūsdamas prie baudos metimo linijos Saroną Vaitą, kuris padės galutinį tašką šiose rungtynėse. Taigi aš iš karto žiūriu į situaciją turnyro lentelėje. Kauniečiai iškovojo 22 pergalę ir lenkė vienu laimėjimu antroje vietoje esantį, tačiau jau 13 pergalių iš eilės nukalusi Vilniaus Lietuvos rytą, Kėdainių Nevėžis lieka 9, dabar jau su 19 pralaimėjimu ir su tomis pačiomis 6 pergalėmis žemiau, tik vieną pergalę mažiau turintis Prienų Birštono Vytautas, o čia dar viena minutės pertraukėlė, jos prašo Ramūnas Cvirka. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Yes,
16.40, dabar jau sakau, lieka iki šių rungtynių pabaigos, kągi kauniečiai po šių rungtynių jau gali pradėti modeliuoti situaciją gyvybiškai svarbiam Eurolygos mačui su dėl vietos atkrintamosiose varžybose kovojančia Vitorijos Baskonija. Tai bus kovo 15 dieną, mačas Baskų krašte Fernando Bueso arenoje. Na, o artimiausia BCF LKL pirminybių mačą žalgiriečiai žaidžia jau šį savaitgalį namuose su dabar pakilimą išgyvenančiais Šiaulių krepšininkais. Nevėžio artimiausias varžovas Pasvalio pieno žvaigždės mačas kovo 17 svečiuose. Jamesas Woodardas iki galo pataiko, įveikęs Micičių vienas prieš vieną. Palieka šešis taškus, Osė Dekerskis stabdo laiką pražangomis. Micičių siunčiamas prie baudos metimo linijos, kad prames serbas abu kart tikėtis naivu. Taigi Nevėžis atsidurs dar sunkesnėje situacijoje, nei yra dabar. Kita vertus, komanda nusipelno pagyrimų. Komanda nusipelno pagyrimų, prisiminkime savaitės senumo įvykius, kuomet Žalgiris turėjo vargo su Alytaus Dzūkija, tik Dzūkai palūžo mačo pabaigoje, kuomet pagrindiniai žaidėjai išnaudojo pražangų limitą. Čia situacija priešinga. Nevėžis net laikė rungtynių pradžioje spurtavusių kauniečių, o po to sugebėjo į rungtynę sugrįžti. Ir vėl patampė nervus favoritams. Nepaisydami to, žalgiriečiai varžovų šiame sezone įveiks trečiąjį kartą. Tačiau ta pergalė bus iškovota mažiausių skirtumų. Plius 11 pirmajame rate skyrė komandas. Tada Nevėžis buvo įmetęs tik 66 taškus ir tai yra pačios prasčiausios polime. Komandos sužaistos rungtynės. Jamesas Woodardas. Netaikliai Zacharovas dar uždirbo Valinsko pražangą ir mes Rusas dvi baudas. Aleksandras Zacharovas šiose rungtynėse žaidė 29 minutės. Pataikė tik vieną iš 8 tritaškių, realizavo visas 4 baudas. Dabar realizavo jau ir visas 5. Vienintelis jo mestas dvitaškis pasiekė tikslą. Antroji Nevėžio legionieriaus bauda taip pat taikli, Valinskas viskas, 79-73, Kauno Žalgiris po atkaklios kovos įveikė Kėdainių Nevėžį ir liko vienvaldžių BCF LKL pirmenybių lyderių. Na o ką, Nevėžiui per likusias reguliariojo sezono rungtynės palinkėsime sugrįžti į pergalių kelią, su tokiu charakteriu galima įveikti bet ką. Šiuose rungtynėse Žalgirį į pergalę vedė 17 taškų pelnės Brandonas Davisas, po 13 surinko Paulius Valinskas ir Vasilija Micičius, 12 Artūro Milaknio sąskaitoje. Nevėžio ekipoje blykstelėjęs Jamesas Woodardas spėjo prišaudyti 14, 11 Justo Tamulio, po 10 Aleksandro Zacharovo ir Gintauto ir Giedriaus Staniulio sąskaitoje. Tiek naujienų šį vakarą iš Kėdainių arenos, su jumis buvau aš, Žilvinas Aleksandravičius, linkiu gero likusio pirmadienio vakaro ir sakau iki susitikimo rytoj. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų.
Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy.